Tai va, padarykim slapto gerbėjo vėlgi. Turiu tas kortas, kurias labai noriu panaudoti šiaip jau. Ir pradėjo kristi. Iš karto padarysiu 3 variantus. Tai čia kažkam. Pirmas variantas, jau kortos pačios iškrito. Galbūt kažkam labai reikia žinoti. Antras ir trečias. Dėkim visiems po 2 kortas, kad jau pirmam iškrito. Tai pirmas variantas. Slaptas gerbėjas arba žmogus, kuris galvoja, nežinau, kaip čia traktuoti. Slaptas gerbėjas. Tai žmogus albino labai šviesios odos ir kažkoks su markings. Čia kažkas gal renkas, yra pasirinkime, būtent tas žmogus, vyras, man sako. Tai žodžiu, iš karto kalbu apie vyrą, apie King of Wands, tą, kuris juda, planuoja, gali dirbti, vat kaip ir kortos rodo, ofise, gali nebūtinai dirbti ofise, gali tiesiog būti toksai, žodžiu, judantis, gan spontaniškas, daugiau mąstantis negu darantis, nelabai turintis tokią iškalbą ir, žodžiu, daugiau darantis, daug planuojantis, bet nedadarantis dar visko lygi galo, žodžiu, jaunas žmogus, kuris visiškai dar neišmokęs labai daug daryti, turintis kažkokių tai turintis kažkokių tai galbūt mentalinių problemų arba galvojantis būtent apie pasirinkimą, kadangi renkasi partnerį gyvenimui. Čia vat labai tiktų tam, kas esat, kažkokias kitas kortas dar noriu pasimti. Kas esat su tokiu žmogum pažįstamas arba kas esat tik tai kažkur tai kažkokiam tai pokalbį arba galbūt būsit pokalbyje, tai su šituo žmogum. Šitas žmogus gali planuoti, kortos visos nukrito, tai va dabar gali planuoti turėti verslą, bent jau tikrai to norėtų. Tikrai to norėtų, bet kol kas aš matau, kad jisai labiau galvoja negu kad daro. Gali būti toksai etapas jo gyvenime, kai jis konsultuojasi būtent, jeigu tarkim nori daryti verslą, tai būtent konsultuojasi arba konsultuosis būtent dėl verslo darimo. Ar verta daryti verslą. Yra buvęs įskaudintas, Queen of Wands, šiaip esat visiškai vienodų energijų. Iš to ir pažinsit, kad yra įskaudintas Queen of Wands jisai, arba būtent moteris yra įskaudinta jo, su kuria jisai buvo santykiuose. Bet moteris yra labai įskaudinta, aš kol kas paslapčių nematau ir moteris ieško informacijos ir lygiai taip pat labai stipriai išgyvena ir galvoja, ką jai daryti toliau būtent dėl šito įskaudinimo. Tai moteris gali būti tradicinių pažiūrų būtent. Vyro man nerodo kokių pažiūrų. O, atsiprašau, vyrai irgi rodo. Vyras irgi gali būti tradicinių pažiūrų, būtent į tradicinę šeimą, kad vyras ten uždirba pinigus, bla bla bla, moteris sėdi namuose su vaikais. Tai va, tai moteris nori būtent, yra supykus ir nori pereiti į transformaciją. Jeigu jūs esate čia kažkokiam pokalbė, šeimos kol kas nematau. Aš matau, kad jūs norit santuokos ir matau, kad jūs norit būtent pereiti visiškai kitą etapą, pereiti į šeimą, bet yra kažkokie tai sunkumai. Į transformaciją būtent dėl šeimos, bet
čia greičiausiai vyras, ta prasme, nelabai leidžiasi kalbas, yra toksai biškutį vaikiškų pažiūrų ir vaikiškų gan energijų dar nelabai brandus, tai, bet viskas susitvarkys. Tai moteris nori ilgalaikių santykių ir būtent dėl šito jai yra tikrai labai sunku. Pas vyrą aš šito nematau, tai jisai skaudina ją. Būtent dėl to, jeigu jūs esate kažkokiam tai pokalbį, tai va toks žmogus, nežinau, ar čia galima vadinti slaptų gerbėjų, bet jisai galvoja apie jūs. Tai čia bus labai toksai greitas šį kartą. Tikiuosi. Metimas. Toliau. Žmogus europietis su akiniais. Tai čia gali būti ir vyras, ir moteris. Pažiūrėkim, ką sakys kortos. Tai vat vėlgi vaikinas krenta, kuris labai skuba. Ok. Labai čia įdomiai. Vėlgi krenta. Tai čia krenta man jaunas vyras. Žmogus su akiniais europietis, kuris būtų jaunas vyras, gali būti sportuojantis arba gali būti nebūtinai sportuojantis, bet toksai vat. Kaip ir sakiau, gali žmogus turėti priklausomybių ir būti tikrai gan nesąžiningas, būkite atsargiai, jisai skuba pas jūs, jisai yra vienišas, arba moteris gali būti irgi lygiai taip pat, arba ne, palaukit, žiūrėkit. Apie jūs galvoja du vyrai, jeigu mes traktuosim ar visi jie yra su akiniais ar europiečiai, aš nežinau, bet vienas iš jų tikrai yra. Tai antram variantui čia yra netgi yra keli žmonės. Tai žiūrėkit, čia pas jūs yra labai daug žmonių, tai pirmas yra King of Wands. Šitą Knight of Wands, atsiprašau, jaunas vaikinas, kuris labai skuba pas jūs su žinute, nes jaučiasi vienišas. Toliau. Apie jūs galvoja moteris, kurie yra lygiai tų pačių energijų, vat būtent ugnies energijų, tai būtų ugnies ženklas, tai būtų ten, žodžiu, nesigilinsiu į ženklus, bet jinai yra ugnies energijų ir yra tokia irgi judanti, tokia daranti, gali turėti savo verslą, žodžiu, visur labai užsiėmus ir visur spėjanti ir sportuoti ir nesportuoti ir visur jai reikia, ta prasme, puikiausiai susitvarkanti su visais gyvenimo įvykiais. Ir labai tikrai judanti, jos pagrindinė energija yra seksualinė ir šitie vat būtent žmonės yra tokie labai ryškus. Tai daug nesigilinsiu, bet apie jūs galvoja jauna moteris, kuri tokia labai, netgi vadinčiau vaikiška, kuri norėtų tokios paprastos, lengvos tokios, gal sakyčiau, netgi labai lengvos energijos kažkokiuose naujuose pradžiose. Ta prasme, tokia besišypsanti, žodžiu, viskas pas ją yra labai paprasta. Apie jūs gali galvoti vyras iš praeities, jisai gali būti vyras iš praeities, arba jisai gali būti oro ženklo žmogus, arba jisai gali būti naujas, bet būtent oro ženklo žmogus, kuris planuoja verslą. Čia būtų planuoja verslą, planuoja pinigus, planuoja kažką tai. Tai čia gali būti susijęs su darbu. Toliau apie jūs galvoja daugiau, man čia netgi ir nesako kortos, ką jie galvoja, bet būtent pora. Queen of Swords ir čia būtų
oro ženklo moteris ir ugnies ženklo vyras. Tokie jau brandų žmonės, kurie turi vaikų. Arba jūs turit vaikų ir jie galvoja, kad tikrai su vaikais yra didelė našta ir vat būtent galbūt jūs padedat jiems su vaikais, nežinau kokia čia situacija gali būti, bet jie galvoja, kad tikrai jeigu tarkim tai būtų kažkas vėlgi susijęs su darbu, tai jie galvoja, kad jums yra labai sunku būtent su vaikais, nes jūs negalit labai kruopščiai suplanuoti savo darbo dienos, nes jums trukdo būtent namų dalykai. Tai darbas jums kaip ir antraeilis dalykas. Tai būtent čia gal netgi ir būtų kolegos labiau tokie. Gyvas mano šuniukas. Tai kai tik tai vakaras, biškutė atvėsta oras, tai jisai pradeda gyvėti, o taip energijos nei lašo nebūna per dieną. Miega visą dieną. Tai va trečias variantas. Tai čia tokie kaip banguoti plaukai. Ir va toks tribal, tai čia toks, nežinau, toksai, va pasižiūrėkite šitą žmogų, kažkoks žmogus su banguotais plaukais, toksai va kažkoks. Tai pažiūrėkim, ką galvoja. Tai žodžiu tokia situacija. Šitas žmogus bando išlikti stipriu, nes jam reikia pinigų, kad jis galėtų išsikraustyti. Ir kad turėtų būtent savo privačią erdvę savo šeimoje. Tai planas būtent šito dabar jūsų. Jisai tikisi iš jūsų galbūt pinigų ar iš kažkur pinigų. Jisai bando išlikti stiprus, kad galėtų išsikraustyti, nes jam būtent reikia išsikraustyti, kad jisai turėtų savo privačią erdvę. Tai būtent dirba ties tuo ir bando suplanuoti visą tą kraustymosi situaciją. O galbūt netgi turi planų ieškoti partnerio ilgalaikio. Aišku, be abejo, tikriausiai, kad būtų ir jausmai, kad taptų nuolatinę moterim, tikisi naujos pradžios būtent su tuo žmogum, kuris taps imperatoriu. Jo gyvenime ar jos gyvenime, čia gal tikriausiai moteris. Tai va, tikisi santuokos iš to žmogaus, mažiausiai ko tikisi, tai kažkokio tai gyvenimo kartu arba naujo šanso tikisi. Tikisi, kad būtent tas žmogus turės pinigų jo išsikraustimui. Ta prasme, arba gal išsikraustyt pas jį, arba kažkaip tai, arba gal... Bet tikisi būtent žmogus, kuris turės puikią finansinę situaciją. Tai va, tai tokie buvo trys iškrito darbą, pažiūrėkit merginos, koksai visai gražus vyras, ką? Toksai older than you, tai sako kortos tokio pat ūgio kaip tu, bet vyresnis, na, tikėkimės, kad ne plus size, taip? Galvoja. Tai gal ir galvoja, ir ne? Tai va. Iki gražių kitų kartų. Gražios vasaros jums iki.